Labas, bičiuliai. Arijonas. Arijonas rankose. Keitėkas. Ukraina uždėta ir taip, bičiuliai. Čia užsipainėm. Lydekos. Rudenėja. Orai, orai dar nevėsta, bet jau vis tiek tai pradėsės. Esmė tame, kad pabandysiu. Vietiniai balai, prūdelis toksai. Pabandysiu pagauti lydekioką. Vakarinės valandos, dabar 4:30 gal vakaro, tai vat kokia pora gerų valandų. Su britkelniam prasibrysiu ir pasižiūrėsiu. Turiu vat dėžutę įsimetęs, kanopėlių, arijonas, kaip sakiau, iki 21 gramo, stradikėlis ir pirmin. Žiūrėsim, kaip čia mums gausis, nes čia praneša lietaus nemažai į vakarą, tai žiūrėsiu, kiek čia spėsiu, nespėsiu pagaulyti. Reikia bandyti prasibrauti iki vandens ir pasižiūrėsim, kol apsiniaukus dieną, gal visai neblogai bus. Svarbu nenert, po lietaus betonkė šlapia, pabandysim, čia pradėsim. Tos įlankėlės ir paskui tai kelis metimus gal. Balai vanduo biškino leistas, užtvanką tvarkė, tai galima visai, kaip sakyt, prieiti nuo krančiuko, nes taip tai be šansų. Taip be šansų, bičiuliai. Čia bičiulį buvo pirmas jomas buliomo, kai smėgė. Kodėl neusėdo? Kodėl neusėdo? Net gumą nudreskė. Pabandyti dar sėkį tą pačią vietą. Turėtų atgimti. Nu tai smėgė kaip. Labai seklus krantas, ta priekrantė tokia. Va, bičiuliai. Nu tai, kas čia dabar darosi? Antras kibimas. Vėl neužsėdo. O kabliukai atšypa nuo pavasario. Gal tas pats, čia ties ta vieta. Kažkaip tai jie čia mane viškį sunervino jau už kartą du kibimai ir net žuvies dar nepamačiau. Nu prieš tai tik tai bakstelimas buvo, dabar jau kaip ir užsėdus buvai. Ava, o žiūrėt, ava. Antru metimu,
ir panašu, kad čia visai silkė normali. Panašu, bičiulė, silkė, kad čia visai normali. Silkė taip turi būti. Taip į kraščiuką. Taip į kraščiuką įsikabins. Bandysim mes ją paimti. Taip paprastai. Ne taip paprastai, bičiuliai. Nesinori įduot labai žvakę daryti. Tokia. Na, fotkę padarysim, paskui paleisim. Va, bičiuliai, toks libiniukas, nu, pusantro kilo geras gal. Gražu. Geras, gal netgi daugiau, link dviejų, sakyčiau. Einam žiūrėti toliau. Dar. O šiuo, tai lyg pradėjo. Nu, susikaupimas lydekų. Pirmai toks kalimas. Ko aš šiandien supratau. Toks kalimas buvo, tai vėl ta pati ir nesijautėsi, kad stambiau. Baltukas. Sadirba. Reikia pabandyti pakeisti gal. Gal prašaus ant kokį. Jeigu buvo čia kelios jos, pakeitus masalą prakals. Ką sakiau, bičiuliai, bet tai kokia bankė? Ką sakiau, vėl gražus, o mažesnis, bet antrų metimą ant arbūzį, ne, mažesnis. Silkutė, bet su tokia bankė.
su tokia bankė. Koksai. Bet jau bankė būti. Ką žinau. Čia turėtų būti. Jau buvau pasilgęs su tokiu. Bumt. Bliamba. Kaifas, bičiuliai, iš kart, kiek aš čia paėjau. 4 kibimai. 4 kibimai, vat įdomu. Skau, visi kol kas toj, vat, toj vienoj lokacijai. Tai ar ten va buvo tas pats, ar buvo va čia, tarkim, dar silkutė. Išbaidžiau, pasibaidėjau prie karčiako, dar buvo. Šiaip užuolės kabino. Gal dar panašu, kad buvo. Su kuris išėjo tik tai. Gal pabandyti. Gal netoli, gal. Patikos dar jinai biškiai. Натуралька. Ну, курис. Че там маленький кашка спросидали? Labai sekus krantai. Atabradas tolokai taip. Kažkur prie to šlaitelio jie matyti ir gaunasi. Užtvankose, taip žinot, bičiuliai, taip, nu va tokiuose nelabai man patinka, kaip nėra nei praktinu. Čia va yra biškių žolių, bet taip tai palyginus plika visur. Tai kažkaip nežinau, kur to leidėka galėtų būti. Čia va buvo tenai biškių, buvo kažkoks kelmelis, dar kažkas ir stupėjo. Va čia teoriškai prie tų lelyjų turėtų būti. Kažkur tai. Ovo, bičiuliai, baltukas. Aškai nepakirtau, bet... Sakiau, kad turi būti prie tų. Uždėjau baltuką. Pirmu metimu. Kažkaip jaučiu, kad ant baltuko didesnė skala. Vėl graži. Nu. Sakiau, kad turi būti prie tų lelyjų. Kas čia darasi dabar. Ateik čia. Koks, sakykime, bičiuliai, geras dydis, ne? Bet kokios jos, ana kažkokia apdaužyta ta. Šitas gerai prakalė. Reikia fotkę padaryti vėl. Slybino. Bet tos bankės šiandien būliam, aš jau pataikiau ant. Slybinas, kovinis. Kokios jas stiprias. Toks slybiniokas. Kitas irgi geras. Kitas gal link pusantro, nors sakyčiau, gal apie du. Nu, smaguma. Baltukas. Svarbiausia, su to natūralkė tokia mėčiau, nieko. Uždėjau kovinį savo baltuką. Pirmo metimu.
palei lelijas. Bam. Bam. Geros bankės. Aš čia pirmai sakiau, lyg tai kaip ir prasivertė dar, kaip ten toliau buvau. Kažkas, kaip sakant, judesys buvo. Buvo judesys. Nesilaiko. Nesilaiko baltukas. Nu, bus dar antras, ne. O, pažiūrėkit. Lampačius. Matėt, koks tai lampačius išėjo. Čubuk, buk, buk. Geras išėjo. Guma biški gal per didelė jau. O, priekį matau, vėl lelijų kupstas. Gal vėl bus koks Libiniauskas. Čia įlankėlė tokio praėjau, likti kaip ir nieko vieto. Vičiuliai. Ką? Aš silkė dabar. Bet tai, kaip jums tas spėjimas? Oi, peiliukas. Nu, bet pirmų metimų. Į tašką. O, koksai. Pirmų metimų į tašką. Į snapą. Aišku, ne tas dydis, bet kupstas lelijų. Nu, bus antras. Tai pastebėjau, nes va čia buvo įlankėliai, tai eglutė ta, kur ta eglutė kaip ir ne, kažko tai nelabai, nu, ta eglutė gal tokia apdumlėjus, gal štai, o va kur, kur lelijos, kitas reikalas, kur lelijos, bičiuliai, kitas reikalas. Radau tokį pusiau aštrų, truputį lengvesnį. 7 gramai realiai, tai čia netgi iš vis 5 kokių gramų užtektų, bet nu, neturiu dabar prie savęs, bus gerai. Nu, bus antras prie lelijų kupsto, ne. Kaip galvojat? Galvoju, kad turėtų būti ant pačio kampo dar. Dar vienas turėtų būti. Ten va, kur pats tas aškišiulys, va, tik tai pramest, teisingai pratraukt. Ai, šulė. Oma, bičiuliai, gražiai įmečiausi.
O, kaip taip. Nu. Kaip jisai, nedyckas. Vėl antras prie to kupsto. Gerai įmečiau. Va tokia. Bet tai kaip godžiai. Kuo mažesnis, to pagodžiau ryja. O tas gražus toksai. Nedidelis, bet gerai mytęs. O, bet tai kaip jisai sudraskė man iš karto. Ai, tai pirštą įsikabinau. Nu, trečias bus, ne? Kaip galvoju. Kaip galvoju, bet pažiūrėkit. Realizacija truputį pasitaisė. Truputį realizacija pasitaisė. Čia buvo kibimas. Bet tik tai nesupratau, gal net ešerys bakstelė, koksai toksai lengvas, arba gal lydys grybštelė. Bet kažkas tai buvo, jau kad sukuriukas išėjo. Panarsykė. Mailiuką šokinės, gal nurašykė mane ešeriuko. Rašykime mane šeriuką tą kibimą. Kas toksai to lengvas. Norėtųsi kažkaip išėti į krantą, ten status prasideda. Kaip išeit? Normaliai ajarai, ne? Trapa čia vystė. Tai yra švendrai. Kur tu kaip? Kur čia geriau praeit? Kažkaip tai. Taip. Lietuviškos džiunglės. Čia lietuviškos džiunglės. Prasibroviau. Įsivėlė net. Baltukas mano. Kamaišų prigaudžiau, o kaip pagalvoji. Dabar dar gerai vanduo pakrytęs, tai eina prieito. Jeigu būtų vanduo kilstelėjęs, o čia gal da gribuką kokį rasim. Na ką, bičiuliai, užtenka, prasibridau. Vakaras lietaus taip ir nebuvo, biškiai tokia marasenkė buvo pradėjus krys, bet nieko netrūkdė. Ir kaip ir porą valandykių, tai manau visai geras rezultatas. Ir dar trumpai, vis tiek žinau, kad klausit, nors sakau, bet vis tiek klausit. Tai kotukas, kaip jau ir pradžiai minėjau, Crazy Fish Arionas, 2 m 29 cm, užmetimas 5,21. Kuritelė, stradikėlis, efelas, 2,5. Ir valas dabar tiksliai nepasakysiu, gal 1,2. Tai va, pavadėlis titaninis čia pas mane ir, sakykim, tokio komplektuko man per akis mėtyt
mėtyti 4-5 colių gumas su svoriais 7-8 gramai, 5, nu va tokios baltukai, kaip aš sakau. Tokiem baltukam pats tas ir džigaut galima drąsiai ant starkių. Vėlgi. Dabar, bičiuliai, kas tas baltukas, tai elementariausia relax kapito 4L, truputį didesnis nei standartinis variantas. Ir ką pastebėjau, kad tarkim, būtent va tas spalvinimas, kaip kai tiek yra Blue Dyes, tai va čia irgi, kaip sakyt, balta raudona. Ir ką aš pastebėjau, pernai man buvo turbūt top masalas, pamenant, kokias lydekas traukiau vėlai rūdinį. Ir va, ir dabar pavasarį gal nelabai, o rūdinį, nu va, vėlgi pirmas, kaip sakant, išbridimas ant lydekų rūdieniop ir vėlgi dar papuolė ant arbūziko vadinamo keitėko Swing Impacto, ten berods irgi fatas 4 colių, dabar tiksliai nepasakysiu, nes tai ten, kaip sakyt, po kablelio būna dar su skaičiais, tai va. Tai baltukas valdė šiandien. Tam kartai, manau, tiek. Lydekų sezonas, gaudant paprastai, ne su laivais, ne su targetais, prasideda. Ir manau, kuo toliau, tuo bus geriau. Tai, kaip visada sakau, iš jūsų vienas kitas laikas už tos čiupokus, slybinus, geri slybinėliai, porą, sakau, porą tokių visai ir gražių, ir nemažų. Kiti du mažesni. Ir atributikos užeinam pasižiūrėt. Kas norit žinot, kur taip kimba lydekos, junkitės į klubiokus, į patronus ir sutiksim kitam video. Iki!